Įprastas variantas, mes turim štai tokią uodegą. O šis valdymo blokas iš vis neturi jokios antenos. Naujas modernus jo nėra. Su šio pulteliu mes dažniausiai turim problemų, nes nenori įsijungti. Va, iš trečio karto. O valdymas per Wi-Fi vyksta labai paprastai. Įjungiam ir tiek. Vos šviečia mūsų LED juosta ir pasižiūrėkit. Nėra, niekur niekas nemirksi, nes dažniausiai kontroleriai štai tokio seno tipo, su jais yra bėda. Pastoviai yra kažkokie tai mirksėjimų ir jūs net neįsivaizduojat, kodėl jums skauda galvą, o čia atsakymas labai paprastas. Labai prastos kokybės valdiklis. Dabar štai šis valdiklis puikios kokybės ir aš nuorodą paliksiu apačioje. Galima naudotis ir pirkti, nes kaip jūs matot, labai puikios kokybės, vat ir čia 50% ir visai kita šviesa. Matot, iš viso nieko nėra. Labai puikiai veikia. Ir štai, prašom, ne reikalas. Net jeigu mes su tavimi jungsim raudoną šviesą, pasižiūrėk, kas dedasi. Ir čia nėra normalu, šis valdymo pultelis, blokas, buvo pirktas iš senukų. Ir štai tokia, ir pastoviai matot, nu niekaip aš negaliu jungti, man reikia nukreipti būtent ten, kur yra tas valdymo pultelis. Štai toks rezultatas. O štai šis valdiklis ir būtent su šia programa, tai pasižiūrėkit su tą programėlė, aš dabar dėdu 2% mažiausią šviesą. Mes nieko, nes mes turim labai puikios kokybės šviesą. Aš skaitau, kad šis kontroleris praėjo mūsų bandymus. Sveiki, aš žadėjau, kad mes pakalbėsim apie LED juostas, kokių variantų mes turim iš viso rinkoje, ką pardavinėja gamintojas. Bet šiandien ne apie tai. Norėčiau pakalbėti apie tokį dalyką, apie valdiklį, kokį geriau pasirinkti. Siūlau pasidaryti tau kavos ar arbatos, pasiimti sausainių, nes šis vaizdo įrašas tau bus tikrai naudingas. Važiuojam. Trumpai apžvelkim, kokių LED juostų yra, kad mes turėtume tokią bendrą informaciją. Štai čia rankose aš turiu SMD čipus ir čia labai kaip ir geras dalykas, puikus santykis pinigų ir kokybės. Štai šita juosta irgi SMD ir jų būna, aišku, įvairių variantų. CSP čipai štai taip atrodo, labai panašus į COP. Kom skiriasi COP? Būtent čipai jie suvartoja elektros mažiau ir duoda daugiau šviesos. Tai būtent labai naudinga, kai mes turim LED juostas viršuje ant lubų, kur yra įtempiamos lubos ir mes norim pasidaryti kažkokią tai akcentą, mums geriau pasirinkti COP čipus. Bet šis vaizdo įrašas ne apie tai. Aš šiandien norėčiau pasikalbėti apie šios valdiklius. Trumpai tariant, yra vat trijų laidų ir čia skirta RGB juostai. Bet apie šitą dalyką mes pakalbėsim kitam vaizdo įraše, kai keisim ant tos sienos, kur buvo sumontuota LED juosta iš depo, viską išlupsim ir darysime naujai. Nors ir man rezultatas labai šiai dienai patinka. Kodėl patinka? Nes dabar buvo nupirktas naujas kontroleris ir jokių bėdų ir problemų iš viso nėra su tuo apšvietimu. Aš labai laimingas ir man labai patinka, kaip šviečia mano LED juostos. Pasiimkim tokią paprastą variantą, jeigu pasiimti iš kiniečių, gali būti bėdų, nes jūs matot, yra tokios juostos, mūsų LED čipai mirksi ir čia, žinokite, labai svarbu. Kodėl? Nes jeigu būna kažkokie tai galvos skausmai ir jūs net nežinot, nuo ko gali būti, nes paprasčiausiai kaip ir oras geras, ane, kažkaip nuotaika puiki ir bum, iš kur gali pasiimti tas galvos skausmas? O aš jums prikabinsiu tokią straipsnį, kur tiesiai šviesiai parašyta, kad nuo LED juostų, jeigu blogas valdiklis, gali kilti vat tokie galvos skausmai. Šitas
valdiklis nupirktas dabar iš Sinukų ir jisai gana geras. Aš negaliu nieko pasakyti, kokybė galėčiau pasakyti 60%, va dar 40% neužtenka, kad būtų geras, puikus produktas. Taip pat mes turim štai tokią pultelę, aišku, telefonas Nokia, ne? Nors ir čia labai daug mygtukų, bet nieko su juo beveik negalima valdyti, tik tai raudona, mėlyna, ten žalia ir va tiek. Ten kažkiek tai kažkokių tai funkcijų, net ir tą baltą spalvą, kai mes turim čia white, nu nieko čia neįmanoma valdyti, nes jeigu mes paspausim, turėsim mėlyną šviesą, nes kažkaip šviesos diodai daugiau duoda mėlyną spalvą. Taip pat irgi yra valdymas kuo mažiau šviesos ir padidinti šviesą. Irgi maksimaliai tai mes galėsime įjungti, bet pamažinti irgi iki kažkur tai 40-30%. Tai žinokite, jeigu jūs eisit mieguoti ir jūsų LED juosta šviečia 30%, o pas mane čia 64 vatai, tai čia yra labai daug. Labai daug. Tai su tokiais valdikliais ir tokiu pulteliu mes neturim beveik labai mažai valdymo ir tiek. O šiandien aš turiu štai tokį valdiklį, apačioje komentaruose ir aprašymuose aš irgi paliksiu nuorodą, kur nupirkau. Žinokit, negaila, nors ir buvo panaudota labai daug laiko, kad surasti kažkokią tai kokybišką medžiagą ir dar už prieinamą kainą. Kažkur tai kaina apie 5 eurus kainuoja ir tiek, bet labai puikus produktas, nieko nemirksi, labai veikia viskas stabiliai ir tai aš galiu pademonstruoti. Taip pat valdymas bus jūsų telefonu. Labai paprasta ir žinokit, ten tiek daug funkcijų, jūs kaip norėsite, taip ir valdysite savo LED juostą. Aš siūlau mažiau kalbėti, o geriau vieną kartą apžvelgti. Eime. Taip, kas man patinka, tai valdymas telefonu, mes galime jungti, labai paprasta, žinokit, nebūtinai čia kažkur tai, kad mes galėtume valdyti, žinokit, nereikia kažkur tai būtent nukreipti, ne? Nes belia kur, mes galim nueiti į virtuvę, į kitą kambarį ir valdyti mūsų LED juostą. Kokių funkcijų mes turim? Iš karto pradėkime nuo pačios pradžios ir kas labai svarbu, mes galim iš karto valdyti čia, galim paimti žalią šviesą, daleiskim, mėlyną, tik tai vieno paspaudimu. Labai paprasta. Nes čia, aišku, irgi tas pats dalykas, raudonas, žalias ir mėlynas variantas kaip ir yra, bet mano manimo, kad čia vat, būtų paprasčiau. Dabar, kad pasijungti baltą spalvą, kur mes, kaip ir aš kalbėjau, čia turim tokią mygtuką, kad baltą spalvą, bet bus mėlyna, bus vat tokią spalvą, pasižiūrėkite. Ir aišku, ji labai skiriasi. Pas mane yra nustatyta va taip, baltą spalvą, jūs matot, grinai baltą spalvą mes turim, bet tur nueina į daugiau į žalią, tarp žalios ir geltonos spalvos. Ir tame ir skirtumas. Aišku, galim padidinti ir nustatyti 5 skirtingus variantus, bet grinai mes turim baltą spalvą, nes dar kartą pasikartosiu, čia grinai va, mes turim mėlyną. Su tokiu pulteliu mes galim, su šio pulteliu mes iš viso tokių dalykų net ir negalėsim valdyti, o štai čia mes turim 5-6 skirtingus režimus. Jeigu persikrausim mūsų LED juostą, paprasčiausiai šios funkcijos reikės nustatyti dar kartą. Čia to daryti nereikia, mes vieną kartą nustatom ir telefone savo turim. Tada yra paprastas variantas dar reguliuoti šviesą, jeigu mes norim grinai valdyti baltą spalvą. Nu, aišku, čia vėl tokie daugiau yra raudonumą, nors ir čia vat kaip ir atrodo labai tokia šilta, bet čia žinokit, nu nežinau, kam kaip patinka, bet toksai vat variantas irgi yra, mes jį turim. Tada iš funkcijų mes turim žvakę, kas irgi labai svarbu, jeigu kažkas tai filmuoja vaizdo įrašas, tai jūs žinote, apie ką mes čia kalbam. Ir irgi viską galim nustatyti, čia toksai vidutinis variantas ir labai grubus. Stipriau matosi viskas. Tada irgi yra kažkokių tai nustatymų, bet ten jau nelysim. Čia mes turim 20 skirtingų variantų ir kas svarbiausia, mes galim valdyti būtent kiek šviesos duoda mūsų LED juosta, nes su šiais pulteliais mes to valdyti iš viso negalim. Paprasčiausiai, jeigu labai daug šviesos vakare, mes prie teleko, bet norim, kad skirtingos spalvos būtų. Vat, statom minimaliai, ne? Nu, gal labai jau čia per mažai, trupučiuką daugiau ir matosi, kad mūsų šviesa labai kažkur tai šviečia nu 3%, gal 7, ne, pasiimkime minus 7, nes čia visas 100. Matot, koks skirtumas, ne?
pasikartoja, su šiais pultelės mes tokių dalykų valdyti negalim. Kokių čia variantų yra? Yra, žinokite, įvairių, labai skirtingų, apie 20, čia aš skaitau, kad jų tiek ir nereikia. Būtų 10 ir to užtektų. Žodžiu, labai daug ir galim, aišku, jos greitį irgi reguliuoti. Labai puikus variantas, kad mes galim šitas penkias funkcijas, turim penkias funkcijas, kad galim irgi valdyti tiesiai vat, iš karto. Pagal jūsų norus. Kaip norite, taip ir nustatykite. Ir išjungti. Tai nežiūrint į tai, mes galim su mūsų telefonu valdyti, nors ir virtuvėje būtume ar kitam kambarį, o su šiais pultelės mes galim valdyti tik tai, vat, būtent kur yra mūsų LED juostos ir kur mes turim šitą valdiklį. Nes tiesiai į jį reikia nukreipti ir tada paspausti. Ir būna taip, kad ne visada reaguoja tokie pulteliai. Jūs šiandien sužinojot, ką geriau iš paprasto tokio pigaus segmento kokį valdiklį nupirkti, ir aš manau, kad šis vaizdo įrašas jums buvo naudingas. Apačiuoj vėl pasikartoju, kad prikabinsiu, kur buvo nupirktas, čia iš AliExpress ir kur jūs patys galėtume užsisakyti. Atvažiuoja labai greitai, pas mane atvažiavo, man atrodo, ten pusantros savaitės praėjo ir aš jau turėjau rankose. Jeigu buvo informacija naudinga, būtinai uždėkit gerą didelį patiktuką, nepamirškite prasinumeruoti šitą kanalą, jeigu dar to nepadarėte, nes kitam vaizdo įraše mes būtinai pakalbėsim, kokių LED juostų yra ir kokie skirtumai. Aš galvoju, kad atvažiuos nauja LED juosta, kurią aš užsakiau, sumontuosime ją ir pasidalinsiu geriausių rezultatų, ką galima išspausti su LED juostom ir kontroleriais. Iki sekančio. Viso. We'll be right back.